Šėta. Įdomu, nuo ko pradėti. Ar nuo šėtos sūrio, ar nuo velnio. Šėta. Įdomu, nuo ko pradėti. Ar nuo šėtos sūrio, ar nuo velnio. Pradėkim nuo velnio. Todėl, kad tai sakralinė tema. Ir kada pasižiūri lingvistiškai, šėta, tai skamba žodyje ir šėtonas. O iš kur atsirado Lietuvoje toks žodis? Štai užsidedu akinius. Miestelio vardas kildamas nuo vandenvardžio šėta, šis iš šėtoti, smarkiauti, siautėti, mėtytis, šėlioti. Taip, kad pradėjęs pasakojimą apie šitą miestelį, iškart pasakau, tik velniai žino, iš kur atsirado toks pavadinimas. Ir dar sykį tą patį šneku iš kitos pusės. Pasirodo, savo laiku jau kryžiuočiai žinojo šėtos vietovardį. Čia savo laiku, panašiai 1360 plius minus metais, buvo gana stiprus kryžiuočių puolimai ir netgi aprašinėjama, kad apie 800 belaisvių yra išsivežę į savo kraštą. Ir dar, kad čia kažkur yra kaimas, į kurį sueina visi žmonės dėl šventumo. Ir tas kaimas vadinosi Šventu kaimu, Šventu miesteliu. Matot? Pradėjęs nuo vienos pusės, priartėjai prie kitos pusės, o esmė ta pati sakralinė. Vis tik esam šventoviai, už nugaros tą šventovę matom, tačiau istorija šito miestelio yra nepaprastai įdomi. Žiūrėkit, šio miestelio istorija gana spalvinga. Paminėtina, kad kokiam 14 amžiui, 1300 kažkuriais metais, Vytautas Didysis čia yra apgyvendinęs karaimus. Toliau, kiek žinau, čia ir buvo dvaro sudėtinė dalis, kad dvarininkai besikeisdami ir pavadinimą, bekeisdami savo dvarų, inspiravo miestelio atsiradimą. Ir tas miestelis vėl turėjo savo kažkokią tai skausmingą, neįprastą istoriją. Švedmetis. Pasakojama, kad tas švedmetis ne tik sudegino, bet ir išskerdė visus čia gyvenusius miestelėnus. Ir švedai buvo ant tiek bjaurūs, kad netgi toj vietoj, kur buvo miestelis, buvo išarę ir išakėję, kad nebūtų jokio palikimo iš buvusios gyvenvietės. Ir šitoj vietoj, kur mes stovim, įsikūrė naujas miestelis, reiškia 1 kilometro atstumu nuo to istorinio. Neįprasta. Paprastai netgi ir pavadinimai turi būti minimum 100 kilometrų būti kitur. Bet va tau vėl Lietuvos istorija, kurią mes jau užmiršom. Nors dokumentuose galim tokios dalykus rasti. Ir dar kai ką parodysiu. Ir toliau pasakojant, kai priartėsim prie bažnyčios atsiradimo, čia kažkas vibravo Kosciuškos sukilimo metu. Būtent tuo laiku atsirado ta bažnytėlė, dar mes apie ją pašnekėsim. Toliau 19 šimtmetyje, tiek per pirmą krokusmetį, tiek per antrą krokusmetį, čia taip pat buvo daug mūšių. Ir ką noriu pasakyti, štai, matot, dalgininkai. Taip, tai tie sukilėliai, kurie neturėdami kitų ginklų, dalgius nukaldavo kovai su carinė kariuomenė. Ir jų vadas Sierakauskas, taip, 63 metų sukilimo vienas iš pagrindinių vadovų. Taip, nuo čia prasidėjo daug jo ir pergalių, ir pralaimėjimų, kurie baigėsi, žinot kur, Vilniuje, Lukiškių aikštėje. Jis buvo oficialiai pakartas ir neseniai, prieš kelius metus,
buvo atrastas jo palaidojimas Vilniuje Gedimino kalne. Štai kokia ta mano lietuvėlė įdomi. Gali pasakoti apie kiekvieną tą žmogų, bet mes ne apie žmonės pasakojam, ne tik apie didvyrius. Pasakojam apie šitą bažnyčią. Taip, kad vėl viską pradėsim iš naujo. Dabar trumpai turėčiau papasakoti bažnyčios istoriją. Ne bažnyčios, bažnyčių. Tai ko gero jau trečioji, jeigu ne ketvirtoji Šėtos bažnyčia. Pirmoji buvo pastatyta 1499 metais Medinė. Ji kurį laiką egzistavo kaip katalikinė, paskui liktai nukeliavo į reformatų rankas. Tačiau 1680-aisiais buvo nauja medinė tvirtesnė pastatyta. Išstovėjo jinai, skaitykit, virš 100 metų. Ir panašiai apie 1792-98 metus, pasikartosiu, būtent per Lietuvos-Lenkijos karalystės dalybą žlugimo metus buvo pastatyta šita mūro bažnyčia. Mes ją dar eisim. Ir tai dar noriu pasakyti, kad 1805 metais berot įvyko gaisras, jis sudegė ir tuoj pat po prancūzmečio 1815 metais ji buvo atstatyta, sutvarkyta ir praktiškai beveik panaši sulaukė 20 amžiaus pirmųjų metų ar 19 šimtmečio pabaigos, kada buvo ir bokštas patvarkytas ir vėl bažnyčia iš naujo buvo trupučiuką parestauruota. Bet kadangi viskas vyko rankose to laikmečio žmonių, kai kas interjere yra išlikę. Vėl piktą reikalą sakysiu. Pirmas pasaulinis karas taip pat daužė, degino miestelį. Vėl buvo nukentėjus bažnyčia. Bet kaip ne kaip, ji dabar stovi, kaip ir mes lietuvėlė, tiek ir pro audras praėjus, tiek per visokius rūpestėlius. Ir kada ją aptyrinėji, vėl daug įdomaus randu. Bet pradėsiu vis tik tai ne nuo bažnyčios, o nuo kryžiaus. Žiūrėkit. Ir šnekant apie Šėtos karingumą, šėtonišką karingumą, noriu parodyti šitą kryžių, pasakyčiau, karavyko atmainą. Pasižiūrėkit, Lietuvos nepriklausomybei paminėti, 1933 metais jis buvo toks pastatytas, praėjo karus, praėjo tarybinius laikmečius ir prieš byrant tarybiniai santvarkai, kai čia dar buvo kolūkiai, tarybiniai ūkiai ir partinės organizacijos, 1989 metais jis vėl buvo atstatytas ir skirtas nepriklausomybei. Jau tai nuėjo istorija. Taip, nuėjo istorija. Bet mes į istoriją nuėjom. Vien todėl, kad žinom, kas tai yra nepriklausomybė. Viską pradam nuo vartų, ne iš atsitiktinumo. Netgi menotyrininkai nesako paskutinio žodžio, kokioj stilistikoj yra šita bažnyčia pastatyta, nes tai yra visas kompleksas. Mes dar šnekėsim apie tvorą, bet pradedam nuo vartų, aiškiai matosi ankstyvojo klasicizmo ir pilastrai, kolonos ir pats sprendinys, o pasižiūrėjus į pačią bažnyčią, stop! Matai ir vėlyvojo baroko brūkštelėjimus ir tuo pačiu kažkokią tai kitą stilistiką, kurią aš negaliu suvesti į protingus žodžius, kadangi anais laikais taip pat protingų žmonių buvo, kurie pagal savo skonį darydavo. Taip, bet kaip nebe kaip,
Tai yra mano vėl Lietuvos istorija. Ne tik Šėtos vardu užantspauduota. Pasikartosiu, šnekėdamasis apie istorizmo stilistiką. Tikrai tas langų ritmas tarsi būt panašus į Renesansą. Bet žinant anuometinę statybą, norom nenorom priartėjom prie barokinės projektavimo logikos. Tačiau atsiradęs bokštas šneka apie 19 šimtmečio paskutinės minutės. Taip kad jis kai kur panaudoja tas pačias arkų arba pusapvalių langų imitacijas tam, kad kompleksas būtų išlikęs, bet kaip nekaip jisai nebėra tas lietuviškojo baroko atmaina, kurią mes matom Vilniuj ar kitose bažnyčiose išsilaikusiose savo veidą be karų. Ten būtent baroke yra gotikinis poveržis į viršų, tame mūsų lietuviškos architektūros viena iš plonybių. Čiagi tas sprendinys taip pat kyla į viršų, bet jį kelia daugiau buvusios architektūrinės mados, kurios ir formavo šitą pastatą. Galėčiau šnekėti ir apie bokštelius, kurie kiekvienam kampe savaip parodo, užfiksuoja architektūrinę idėją. Netgi aukštai pastatytą kryžių, kuris savo laiku buvo netgi kryptelėjęs ir daug vargo sukėlė dabartiniai technikai, kol čia buvo atvežtas milžiniškas kranas, kuris galėjo šitą ištiesinti viršutinį kryžiuką. Bet tom legendom, patys žinot, visos Lietuvos bažnytėlės apaugė. Taip kad einam dar parodysiu keletą įdomių dalykų, kol užeisim į vidų. Šėtos bažnyčia, pasikartosiu, nėra vien tik bažnyčia. Tai yra visas architektūrinis kompleksas. Ir neatsitiktinai prie šoninių šventoriaus vartelių sustojau. Man savaip romantiška šita smailė, tiksliau sakant, tos smailės, kurios akcentuoja įėjimus. Bet man taip pat sukelia klausimus ir daugeliu čia atvykusių žmonių. Tai taip, būtent tos koplytėlės, kuriuose pavaizduota Kristaus kančių kelias. Pasižiūrėkit. Puikiai išliko ir reljefas, ir tapybos, liekanas gerai matom, ir matosi, kad tai ne falšyvas darbas, vis tik tai yra, 19 šimtmečio menininko darbas, kuris pergyveno ir karus, ir ideologinius puolimus, išliko į dar sykį pasikartosiu kitaip, panašus, visiškai toks pat, kaip kad interjere. Va dabar einam į vidų, į interjerą ir ten pradėsiu pasakojimą būtent nuo Kristaus kančių serijos. Einam. Štai jau esam viduje. Kaip matot, dekoras labai turtingas ir, noriu pasakyti, gana originalus, ta prasme, kad išlikęs jau 2, o gal ir daugiau 100 metų senumas. Ir jeigu vyko per tą laiką kažkokie pakeitimai, jau tai kita šneka. Bet kadangi žadėjau pradėti viską nuo Kristaus kančių serijos, einam pasižiūrėti. Matot, tai tas pats mastelis, tas pats skulptūrinis sprendinys, tai yra goreljefas, gana smarkiai pabrėžtas tas reljefinis sprendinys, tiek tapybos, netgi šrifte išliko tas pats braižas. Ir va dabar mums liko
spėliojimai, ar čia iš tų pačių kūrinėlių buvo atlieti keli jie, vieni į kiemą iškeliavo, kiti pasiliko viduj, ar kitokiu būdu atkeliavo anas laikmetis ne tik į kiemą, bet ir į interjerą. Apie interjerą. Dar sykį viską papasakosiu iš naujo. Einam. Interjeras, pasikartosiu, nesudėtingos formos, tai yra keturkampis, trinavis ir, kaip mato, tos navos gana puošnios, tačiau ši bažnyčia turi 8 altorius, 7 būtent pagrindinėje savo erdvėje, vieną matot ant pilestrų, kitos yra vyriška moteriška dalis, pagrindinis altorius, taip pat šalia pagrindinės altoriaus 2, o vienas su krikštykla. Yra specialiai tarsi zakristijos zonoj, bet ten ne zakristija. Ten tas altorius funkcionuoja nuo šimtmečių iki mūsų šimtmečių šitą funkciją. Man tai yra labai miela, nes krikštija ateities Lietuvą. Taip, taip. Ir 19 šimtmečio sukilėlių vaikelius, ir pačius sukilėlius, ir jų senelius, ir dabartinius gyventojus. Įdomu. Taip, kad susipažinimas su 8 altoriais pradedu nuo pačio kukliausio. Bet iš kitos pusės, kaip matot, taip pat švento ir reikalingo sakralinio akcentą. Apie altorių, pagrindinį altorių, šnekėt tarsi būtų lengva. Ne visada galiu pataikyti į taikinio, tačiau tai, ką dabar matau komplekse, aiškiai 19 šimtmečio pradžia. Jaučiasi dekore rokoko liekanos, būtent vėlyvojo baroko atliekos ir kaip ir naujai atsiradusio klasicizmo Korinto stiliaus kolonos. Vienas iš dekoro arba konstrukcijos esmių. Taip, kad šnekėdamas apie šitą ne tik pagrindinį, bet ir 2 šoninius pagrindinius altorius, noriu vis tik tai pabrėžti, kad tai sutampa su pagrindiniais architektūriniais dokumentais apie šitos bažnyčios statybą, jos remontus ir kitus gerus dalykus. O štai šnekant prie kitų, jau pačioje šventovėje esančių dar 2 altorių, jau norisi šnekėti tik apie 20 amžiaus pirmuosius braižus. Tame neblogai jaučiasi stilistinė lapų pateikime. Nors kitur korintinis tas motyvas aiškina, kad čia buvo remontai. Tarp kitko, remontuose matai ir viršutiniai paveikslo apipavydalinimo dalyje, ir drožlių plokštė, ir kitus šiuolaikinius statybinius elementus. Bet tai nesakau, kad tai yra blogai. Tai yra dar sykį parodymas, jog visais laikais bažnyčia buvo gyva, kultūringa ir reikalinga. Ta pačia prakalbą galiu tęsti ir ant pilestrų išlikusiuose altoriuose. Taip pat jaučiasi, kad buvo čia kiek vėlesnio architektūrinio dekoro užmanymas. Nors iš kitos pusės mums kaip kada būna jis labai labai sentimentalus. Matot, Aušros vartų Marijos atvaizdą. Kažkur Lietuvėlės centre, bet
tai, kad pamatai šitą atvaizdą, širdutei pasidaro gera. Tarytum sutiktum savo klasės draugę. Kažkada tai sėdėjusi pirmoj klasiai kartu šalia manęs. Kvailai pasakiau. Ne kvailai. Štai kame mūsų stiprumas. Tuose sentimentuose. Mažai ką žinom. Tam altorija, matėt paveikslą, kuriame aiškiai matėsi teptuku Aušros vartų Marijos kopija, kuri mums sukėlė klasės draugės atminimą. O už nugaros, matot, taip pat kalinėto metalo kitas Marijos atvaizdas. Iš to sistemos daryti neapsimoka iš vienos pusės. Iš kitos, kiekvienas toks daiktelis spindi laikmečio, pasikartosiu, širdimi. Ne tiek noro pačiam sublizgėti, kiek tiesiog investuoti savo meilę, nenoriu sakyti vien tik Marijai, tikybai. Tai širdutei, kuri visą laiką plaka ir supranta, kad jinai yra Dievo nuosavybė. Tik ne visada supranta, kodėl. Kadangi šnekėjom tik apie tapybą, norisi vis tik atkreipti keletą jūsų dėmesį ir skulptūras. Jos yra daugmaž 19 šimtmečio vidurio. Gerai jaučiasi sakralinių gaminių amatininko darbas. Ir šiandien man sunku nusakyti, iš kur ji atkeliavo. Iš Vilniaus, ar iš Berlyno, ar Romos. Tačiau kaip ne kaip tas visas dekoras gana gražiai susišaukia su ano laikmečio mažosios architektūros sprendiniu, su altoriais. Einam toliau prie tų altorių, vėl pašnekėsim apie skulptūras. Ir jeigu Marijos atvaizdas, kaip matot, yra, sakykime, 19 šimtmečio antros pusės, tai šalia paveikslo vienuolių rūbais šventieji jau yra 19 šimtmečio pradžios braižas. Deja, dokumentai neišliko. Galima tik spėlioti, bet kaip ne kaip pasižiūrėkit. Viskas tas susišaukia į dekorą, kurį pradedi matyti tik tada, kada pradedi tyrinėti. O taip, jai gražu. Žiūrėkit dar į centrinį altorių. Tiek altoriui pavaizduotas skulptūrinis Mozės, tiek Švento Petro atvaizdas susišaukia su 19 šimtmečio pradžia. Gražiai savo masteliu įsiriša ir kada šalia pamatai, pavyzdžiui, Kristaus atvaizdas, matai, kad jisai atsirado vėliau, buvo įkomponuotas iš kažkokios kitos bažnyčios. Vėl istorija tyli, bet kaip ne kaip, kada matai visą tą bendrą vaizdą, ne tiek istorija pasidaro svarbi, kiek būtent ta bažnytėlė, kuris pulsuoja ir 17 šimtmečio, ir 18 šimtmečio pabaigos, ir 19 šimtmečio, ir dabartiniais kūrinėliais, kurie, kaip ne kaip, menas yra melas, bet teisesnis už tiesą. Ir šitą tiesą, ne falšyvą, mes matom šituose interjeruose. Nors bažnyčia kelius kartus degė, tačiau šnekama, kad vargonai yra išlikę originalūs ir būtent veik visą 20 amžių jie skambėdavo ir dabar 21 amžiaus pradžioje jie gali groti. Žinoma, kaip kada grojama ir elektroninė vargonų muzika, bet man vis tik tai miela, kad turim tokį daiktą ir galima išgirsti
tą pačią melodiją, tą pačią garsų rinkinį, kurį girdėjo mūsų ne tik seneliai, ir pro seneliai. Įdomu. Jeigu šitos istoriją mes pradėjom nuo šėtono, nuo velnio, tai pabaigą pažadėjom pasidomėti apie šėto sūrį. Pasižiūrėkit į iliustraciją. Matot, taip atrodė toji garsioji gamykla, kuri po visą Lietuvėlę garsino šėto sūrį tais metais, kurie ten yra paminėti. Juokas juokais. Tačiau ta nuotrauka yra iš Amerikos lietuvių leidinio Bronio Kvykliaus Mūsų Lietuva iliustracija. O dabar noriu parodyti kitą sūrį. Štai jis mano rankose. Kodėl noriu sakyti lietuviškas sūris, bet prieš tai įžanga. Juk visi žinot, kas yra Siamo dvyniai, prancūziška spyna, vokiškas tikslumas. Ir yra lietuviškas sūris, kurio kulinarija nemoka išversti kitas kalbas, vaisai. Aš užbaiginėju pasakojimą apie šėto sūrį. Nesakau, kad jis toks buvo, bet jūs pasižiūrėkit. Tai taip pat yra mūsų tautos sudėtinė sakrali dalis, be kurios mes lietuviai gana skurdžiai jaustumėmės. Aš turiu galvoj ne valgio atžvilgiu, nes mes žemės ūkio kraštas. Kulinarijos paveldo lygmenyje. Įdomu. Ir niekas iš mūsų tos garbės atimti negali, nei lenkai, nei baltarusiai. O štai dabar parodysiu vieną paslaptį, kurią niekas nežino, išskyrus pačius šio miestelio gyventojus. Matot šitą kryžių stovintį šventovėje. Nuo maro, bado, ugnies ir karo išgelbėk mus viešpatie, netgi į su taškeliu. Kurie metai? 1916 metai. Tik po Pirmo pasaulinio karo. Dar lituanistų neprivisa. Atsiprašau už tokį žodį. Štai šitas kryžius buvo pastatytas vėl kaip savotiškas būsimos Lietuvos nepriklausomybės intuityvus vibravimas širdise. Jis stovėjo jis kurį laiką, tiksliau sakant, iki mūsų laikų, iki atgimimo laikų, ir jisai buvo nusuktas į vieną pusę, nes iš kitos pusės atsirado vėl kita tema, einam aplinkui. To paminklo nugaroje buvo iškaltas kitas protingas sakralinis dalykas, kad čia palaidota tremtinė Adelė Dirsytė 1956 metais mirus Sibire. Tarp kitko autorė, maldynų autorė. Taip, nes maldaknygė Marija gelbėk mus, ji yra autorė. Taip, kad šnekant apie tą ar kitą smulkmenėlę, ją galim pavadinti smulkmenėlę. Bet taip norisi kelis kartus akcentuoti ir aš bijausi, kad nepasidaryčiau nuobodus, toj smulkmenėliai pulsuoja mano lietuvėlės istorija, mano kalba, mano žmonės, mano supratimas, mano, taip, ir tavo senelio, ir tavo mamytės, ir mūsų visos šeimos, kuri vadinasi tauta. Jos nemoka kitos tautos išversti. Tauta tai ne nacija. Tauta tai ne narod, где бабы paradėlė. Tauta tai yra šeima su žeme, su patiekalais, su kalba ir su istorija, kurią tik mes vieni žinom. Šnekant apie dabartį, būtinai reikia atkreipti dėmesį į šventoriui Adolfo Teresiaus, atrodo
vietos tautodailininko kūrinį. Kūrinys tai nužudytiems negimusiems kūdikiams. Jeigu šnekėt XIX amžiaus kalba, kada mes rašyti nemokėdavom, nebuvo skulptūros mokyklos, tai būtų normalu. Ir veidus pasižiūrėkit, ne tik motinos, bet ir šito kūdikėlio ar šitų negimusių. Juose galima pamatyti karikatūrą. Šitame motinos vaizde mes ne Mariją matom, tai yra angelas su sparnais. Jį traktuoti taip pat buvo galima, esant neraštingam žmogui, suteikti tokį ar kitokį įvaizdį. 20 amžiaus prie Smetonos laikais, jeigu šitai būtų daroma, žinoma, su rožančiais bažnyčios davatkėlės būtų paauklėję. Bet dabartinė epocha vėl turi savo taisyklės. Dažnai protingai atrodantis kūrėjas pastatė savo kūrinį, puošia mūsų lietuvėlę. Kiek tokių kūrinių visur yra. Ir šiandien negalima sakyti tai labai šaunu, bet negalima sakyti, kad tai yra negerai. Viskas sustato į vietų tas laikas. Laikas. Tarybiniais laikais tokia stilistika pavaizduoti Leniną išdardėsi į Sibirą, jeigu ne Mauzeriui pakaušį gausi kulką. Dabar tai tapo įprasta. Negaliu komentuoti, galiu tik dar sykį pasikartoti. Laikas ir menas sustato į savo vietą. Šitos kapinės yra gana senos ir kuo įdomios, kad jos yra ant kalno, nenoriu sakyti šventkalnio. Tačiau praeitis šneka pati už save. Greitai brūkštelėjęs žvilgsniu, matai 3 koplyčias, bet pati gražiausia, pasakyčiau, mauzoliejus, mato datą 1824 metų, tai yra didikų Veličkų mauzoliejus, laidojimo, šeimos laidojimo vieta. Įdomu tai, kad tai yra aiškus klasicizmo kūrinys. Matot šitas 4 kolonas. Man malonu, kad galiu išversti dedikaciją, kuri reiškia, kad Dievas tai mano jėga. Kaip ne kaip. Lotynų kalba tai buvo antroji gyva kalba XIX šimtmečio aristokratų tarpe. Ir dar, pasižiūrėkite į aną pusę. Buvo planuojama, jog keli šimtmečiai bus ši šventovė naudota šeimos palaidojimams. Deja, taip susiklostė likimas, kad tik vieną lentą pamatysim. Eime. Tęsiu pasakojimą. Matot, netgi 17 vietų yra numatyta, kur turėjo būti atminimo lentos. Išliko, ko gero, čia paskutinioji lenta iš 1841 metų. Čia buvo palaidotas neilgai išgyvenęs jaunuolis, apie 8 metų berniukas. Bet kaip ne kaip, šita tradicija tikrai kad kilni. Ir mes kiekvieną kartą apsilankę arba pro šalį važiuodami užkliūvam savo žvilgsniu. Kaip ne kaip, tai yra vėl sudėtinė mano lietuvėlės silueto dalis. Graži. O į vidų kiekvienam mirtingajam patekti yra gana sudėtinga. Man žinoma, kad tik tai ko gero per vėlines kartą per metus čia vyksta eisena ir atsidaro šitos durys. Ir žmonės meldžiasi šitoj koplyčioj esančioj kapuose. Einam trupučiuką į vidų,
parodysiu tai, kas šitiek laiko išstovėjo. Ir buvo išsaugota nuo nereikalingų ir pirštų, ir nereikalingų nuomonių. Einam. Interjeras, žinoma, gana kuklus, netgi pats altorius, tarp kitko, Korinto kolonomis, tiksliau sakant, Korintų kolonos imitacijom dekoruotas, galima sakyti, pigus iš kitos pusės. Kaip ne kaip, tai yra 19 šimtmečio pradžia. Reiškia, mes turim apie 200 metų šitam vaizdui. Kristaus skulptūra ir nukryžiuotasis irgi tarsi tradicija. Bet kaip ne kaip. Vis tiek tai yra sudėtinė mano miestelio istorijos dalis. Ir kada netgi matai čia klausyklą, kuri savo laiku atlikinėdavo išpažinties funkciją mūsų žmonių gerų ir blogų biografijoje. Vėl matai tą šventyklą, kuri daugiau yra mūsų tradicijose, šilumoj, gerume. Daug šnekėti norisi. Bet tuo ir baigčiau šneką apie šitą pastatėlį. Matai, jog ten reikia remontų, matai kitų dalykų, juk pakito ir savininkai, ir dar kiti dalykai, bet nieko nepadarysi. Mes šnekam dabar apie Lietuvos šventoves ir džiaugiuosi, kad galiu parodyti ir tokį daiktą. Taip pat šventą.